Įsiliekite į kūrybos pasaulį kartu su fantizatoriumi. Kurkite neegzistuojančių žodžių užuominas apie mielus žaidimo veikėjus. Kiti žaidėjai turės nuspręsti, ar teisingai supranta jūsų užuominą ir rizikuoti savo pergalės taškais. Žaidimo gale turintis daugiausiai taškų laimės. Tai linksmas, spalvingas bei kūrybiškumas skatinantis kortų žaidimas skirtas šeimai ir draugams, kurį gali žaisti nuo 3 iki 6 žaidėjų. Pasiruošimas žaidimui. Paruoškite pergalės taškų banką. Išdėliokite po 2 kiekvienos taškų vertės kortas. Išmaišykite ir suformuokite veikėjų ir užduočių kortų kaladės. Kiekvienas žaidėjas gauna po 6 pergalės taškų kortas su vertėmis nuo 1 iki 6. Likusias taškų kortas grąžinkite į dėžutę. Jo žaidime nebus naudojamos. Galiausiai atverskite 10 mielų veikėjų kortų. Žaidimo eiga. Kiekvienas žaidimo raundas sudarytas iš 3 etapų. Raundo metu vienas iš žaidėjų tampa fantizatoriumi. Pirmajame etape fantizatorius ištraukia užduoties kortelę, kurioje yra nurodyta, kuriam iš 10 veikėjų jis turės sugalvoti neegzistuojančią žodžio užuominą. Anksčiau ištartos žaidėjų užuominos negali būti naudojamos. Pavyzdžiui, šiam mielam dešrainiui tiktų užuomina ilgius. Atkreipkite dėmesį, kad šis apibūdinimas tinka ir dar porai kortelių. Taip yra todėl, kad fantizatoriui didžiausia nauda bus tuomet, jeigu jo užuominos kortą atspės tik 3 spėjikas, bet apie tai truputį vėliau. Antrajame etape likę žaidėjai turi nuspręsti, kiek yra įsitikinę savo atsakymu ir slapta dėti užverstas pergalės taškų korteles iš savo rankos. Tvirtai įsitikinę savo atsakymu dės didesnės vertės korteles, mažiau užtikrinti mažesnės. Kiekvienas žaidėjas turi padėti bent po 1 kortą, jų vertė ir kiekis nėra ribojami. Žaidėjai negali slėpti, kiek kortų padeda. Visiems atlikus statymus antrasis etapas baigiamas. Trečiajame etape žaidėjai mėgins atspėti fantizatoriaus užuominos veikėją. Jie vienu metu atverčia visas sužaistas pergalės taškų kortas. 3 daugiausiai taškų pastatę žaidėjai taps spėjančiaisiais. Likę žaidėjai susigrąžina panaudotas taškų kortas į rankas ir praranda galimybę spėti. Dėmesio, žaidėjas pastatęs visas likusias savo taškų kortas ir nepatekęs tarp 3 spėjančiųjų žaidėjų, kaip paguodos prizą gauna didžiausios vertės banko taškų kortą savo į ranką. Pirmasis spėja daugiausiai taškų pastatęs žaidėjas. Jeigu jis neatspėja, savo spėjimą patikė kitas daugiausiai taškų pastatęs žaidėjas ir taip toliau. Jeigu žaidėjai pastatė vienodą taškų skaičių, jie atlieka papildomą taškų statymą. Esant vienodam rezultatui, statymai gali būti papildomi iki 3 kartų. Po 3 papildymo vienodą taškų skaičių pastatę žaidėjai pasiima išmestas kortas ir statymus atlieka iš naujo. Tų žaidėjų, kurių statymo taškų suma nesutapo su kitų žaidėjų statymais, eilė pateikti atsakymą nesikeičia net po papildomų ar pakartotinių statymų. Atspėjęs žaidėjas pelno tiek taškų, kiek buvo pastatęs. Jis iš taškų banko nedelsiant į ranką pasiima atitinkamos vertės kortą bei susigrąžina visus savo pastatytus taškus. Iš taškų banko paimti galima tik 1 kortą, kurios vertė artimiausia laimėtų taškų sumai. Pavyzdžiui, pastatęs 5 ir 6 taškus, žaidėjas pasiima 10 taškų kortą. Nesant banke laimėtos taškų kortos, paimkite artimiausią didesnės vertės kortą. Vienam iš žaidėjų atspėjus teisingai, prieš tai neteisingai įspėję žaidėjai praranda savo pastatytus taškus, kurie keliauja į banką. Dėmesio, prieš prarandant taškus pirmiausia leiskit fantizatoriui pasiimti savo laimėjimą ir tik tuomet sudėkite praloštus taškus pagal jų vertes. Nepamirškite, jog žaidėjas praradęs visas savo turimas kortas iškrenta iš žaidimo, tad žaiskite atsakingai. Žaidėjai, kuriems neteko spėti, susigrąžina savo kortas į rankas. Fantizatoriaus laimikis priklauso nuo to, kelintas žaidėjas atspėjo jo užuominą. Pavykus atspėti iš pirmojo karto, fantizatorius gaus pirmosios pozicijos pergalės taškų kortą. Atspėjus antrajam žaidėjui, fantizatorius laimės antrosios pozicijos pergalės taškų kortą. Galiausiai atspėjus tik trečiajam žaidėjui, fantizatorius gaus didžiausią laimėjimą – 3 pozicijos pergalės taškų kortą, kurią pasiims tiesiai iš banko. Dėmesio, pasibaigus kurios nors rūšies taškų kortoms, pozicijų vertės augs. Nepavykus atspėti trečiajam spėjikui, fantizatorius praras 3 pozicijos pergalės taškų kortą iš savo rankos, o likę žaidėjai susigrąžins savo sužaistas kortas. Jeigu fantizatorius rankoje neturi tokios pat vertės kortos, jis turi išmesti 1 didesnės vertės kortą. Jeigu neturi ir tokios kortos, išmeta didžiausios vertės kortą iš turimų. Visiems žaidėjams atlikus 3 etapo veiksmus, fantizatorius parodo savo užduoties kortą, įdeda ją į užduočių kortų kaladę ir ją visą permaišo. Užduoties kortoje nurodytą veikėją išmeskite į panaudotų kortų krūvelę ir atverskite naujo veikėjo kortą. Visiems žaidėjams fantizatoriumi pabuvus 2 kartus, žaidimas baigiamas ir skaičiuojami pergalės taškai esantys žaidėjų rankose. Daugiausiai surinkęs pergalės taškų laimi. Lygiųjų atveju laimi daugiau kortų turintis žaidėjas. Linksmų jums užuominų ir sėkmingų statymų.